patyčios jau gali užklupti ir namuose, ir prie kompiuterio, ir miegant jai supypsi, ir anonimiškai. Taip, kas dar yra kebliau. Mano, pavyzdžiui, sūnus yra labai jautrus, bet aš jam ir sakau, tu turi tvardytis, tu turi save ugdyti. Aš labiau stengiuosi jį mokyti, kad jisai nereaguotų, nes, na, kaip ir sakiau, sveiki atvykę į gyvenimą. Komunikacija, ne tik fiziniai veiksmai gali žaisti. Tikrai labai rekomenduoju susirasti gerą specialistą ir kaip į būrelį. Mūsų teisės baigiasi ten, kur prasideda kito žmogaus teisės. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Mamulės ir aš Indrė Stonkuvienė. Šią laidą norėčiau pradėti nuo apibūdinimo, kas yra patyčios. Taigi, tai yra apkalbinėjimas, erzinimas, gąsdinimas, ignoravimas, kalbėjimasis, kuprinės sąsiuvinių ar kitų daiktų atiminėjimas, mušimas, piktų erzinančių žinučių ar elektroninių laiškų siuntinėjimas. Ir dar daug kitų epitetų, kuriuos mes apšnekėsime su mūsų laidos viešniomis. Tai jau jums ne pirmą kartą matyta mūsų laidos ekspertė, Kauno apskrities vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėja Neringa Martišienė. Sveiki, Neringa. Sveiki. Ir jums gerai puikiai žinoma atlikėja, verslininkė. Mama. Mama. Nuostabaus vaiko, Kristupo, Natalija Bunkė. Sveika. Sveiki. Tai apie patyčias ir aš tikrai čia, tikrai tas apibrėžimas turi labai labai daug tų sinonimų ir šiaip dar ir prasivardžiavimas ir stumdymasis yra ir apie patyčias tikrai yra aktualu šnekėti, ypatingai šiai dienai, kur tai yra plona riba. Tai gal galėtum pasakyti, kokia tu buvai mokykloje ir ar tikrai tu buvai iš tų, iš kurios tyčiojosi, ar tu buvai toj kitoj barikadų pusėje? Aš galbūt į tas patyčias nereaguodavau iš principo. Tyčiojosi labiau iš manęs, aš buvau labiau iš šitoj pusėje, bet aš ir atšaudavau. Gal aš tokia esu, gana stipraus charakterio ir man pasako, aš atgal šetau dar penkis. Tai ir mano Kristupas toks yra. Ir žodžiu, aš visą laiką tokiais atvejais sakau, ei, sveiki atvykę į gyvenimą. Sveiki nusiemė rožinius akinius. Tai ir Kristupo tą mokau, ir kad, nes ir jisai yra smarkus vaikas, ir visko būna, ir Kristupas būna pasityčioje, ir tada tu jį moki, kad taip negalima daryti. Bet ką tu turėjai minėti, nes čia vėlgi yra labai daug, nežinai, patyčios, ir čia yra netgi erzinantis, arba siunčiamas pat erzinančios žinutės, elektroniniai laiškai. Tai ta tokia labai labai plona riba, kur yra patyčios, kur yra juokas, nu ir čia pasišaipimas, tai gal turbūt priklauso nuo kiekvieno žmogaus tikrai, taip, to labai jautrumo, čia indiv... kaip jis taip, individualiai, mano, pavyzdžiui, sūnus yra labai jautrus, bet aš jam ir sakau, tu turi tvardytis, tu turi save ugdyti, tu negali reaguoti taip į kiekvieną, dabar kažkas pasako, kad tavo mama ten, nu, nepatinka jam, sakykime, ar ne, arba jisai nepatinka, dėl to, kad, nežinau, ten, nu, whatever, bet koks. Nežiauriai faina. Nu, bet sakykime, ar ne, tai ar tave tai keičia, iš principo, ar tave kaip asmenybė pakeitė dėl to, kad kažkas pasakė, kad tu esi nefainas. Tai aš labiau stengiuosi jį mokyti, kad jisai nereaguotų, nes, na, kaip ir sakiau, sveiki atvykę į gyvenimą. Gerai, bet vis tiek yra, nu, tas stuburas, aš supratau, kad jau iš tokios patirties ir tavo charakteris, aišku, jis yra labai tvirtas, bet tikrai niekada nebuvo tokių akimirkų, kur jau, nu, tiesiog, arba iki čia užsipildo ta jau kolba, to viso, nu, kiek jau galima. Tai ir, nežinau, aš kažkaip... Kaip savo tada padedi? Aš manau, kad su laiku tu į visą tai pradedi tiesiog nereaguoti. Nu, čia ta pagalba tokia, iš pradžių galbūt sureaguoji, nes tau, nu, nežinau, emocijas kažkokias išreiški pati sau galbūt, sau pagalvoju, kodėl taip yra, bet vėlgi laikui bėgant išmoksti su tuo gyventi. Nu, čia gal, žinai, apie tą tiesą ir apie tos pačius komentarus, aš suprantu, kad aišku, tuos nedekvačius arba kas į tokia, arba ten, kodėl rašo apie ją mano karvę pagimdė, tai aš jau nekalbu, čia kitas folderis. Bet, tarkim, tikrai kartais paliečia žmogus tą tokią tavo jautrę temą arba kažką, kas tau, tą būna kartą labai jautru ir skauda. Aš ir ta tokia riba.
kaip aš stengiuosi nuo šito nusimesti. Mhm. Tiesiog aš save kitais kažkokiais dalykais užkraunu. Darbu, kažkuo kitu, arba va čia ėjom, viskas praėjom, pasityčia. Nu gerai, gerai, jeigu jums taip lengviau tiesiog. Bet vėlgi, aš suprantu, kad na, mano charakteris toks, galbūt mano sūnaus charakteris toks, bet kiti žmonės yra žymiai jautresni. Ir čia labiau klausimas turbūt apie tai yra, kaip va, tokiem žmonėm, jautresniem žmonėm tuos dalykus na, išgyventi. Taip, ir apie mokyklą, ir apie tą patį pasityčiamą. Tikrai dažnai girdime tą tokį posakį. Na, vaikai tai jau labai tokie žiaurūs. Iš esmės, tai jie tiesiog sako tiesą arba ką girdi namuose. Tai gal labai yra įdomus tas priežastis to pačio, nes minim ir kalbam apie kaip ir aukos tą pusę arba iš to žmogaus, iš kurio tyčiojamasi. Bet kažkaip tai pamirštam ir tą kitą pusę, tas, kas tyčiojasi. Iš kur gimsta tas noras tyčiotis? Aš dar pirma norėčiau apibrėžti patyčių požymius, iš ko galima pažinti, ar tai yra patyčios ar ne. Tai visų pirma, tai yra pasikartojantis elgesys, tyčinis elgesys ir jėgos persvara. Tas, kuris tyčiojasi, jisai paprastai yra fiziškai arba psichologiškai stipresnis už auką. Iš kur gimsta tas noras tyčiotis? Priežasčių gali būti įvairių. Viena iš priežasčių tai yra mūsų patirtis, mūsų vaikų patirtis. Vaikai, na, nėra jie nei žiaurūs, nei kažkokie kitokie vaikai yra vaikai. Tačiau jie jau irgi turi tam tikrų patirčių. Ir nepaslaptis, kad nemažai vaikų, kurie tyčiasi, yra patys nukertėję nuo smurto. Arba nesijaučia stipriai ir nori tokiu būdu pademonstruoti savo stiprumą. Kitas dalykas dar yra ir mada, kad aš noriu būti kietas, ne? O kada aš kietas, kad kitų tada sąskaita. Būtent, būtent. Tai apie tą pusę ir tėvam, kaip šnekėti, jeigu jie sulaukia skambučių iš mokyklos ir išgirsta, kad ne, tavo vaikas, žinok, ne auka, tavo vaikas yra tas, kuris yra agresorius ir kuris tyčiojasi iš klasiokų. Tai ir vienu ir kitu atveju, kada mes sužinom, kad mūsų vaikas arba kenčia, arba tyčiasi, ir ypač kada tyčiasi, tai na, nėra tai, kad valio mano vaikas moka apsiginti ir jo nenuskriaus, ar ne? Tai tikrai ne apie tai. Tai irgi ženklas, kad vaikui nėra gerai. Vaikas greičiausiai nesusitvarko su kažkokiais jausmais, su kažkokia patirtim, su jam sunku būti, ar ne, taip kaip jis yra ir jis nori patvirtinti tą savo, sakykime, stiprumą kitų, kaip jūs sakėt, sąskaitą. Ir paprastai tai yra tokios priežastys ir tėvai, ką turėtų, tai jie turėtų lygiai taip pat reaguoti, kaip ir to kenčiančio vaiko tėvai, su pagalba. Pirma, patys kalbėti su vaiku, išklausyti vaiką, ne tik išklausyti, bet ir išgirsti, ką vaikas sako, kad vaikas galėtų atsiverti, galbūt vaikas pasidalins, nu kodėl jis jaučiasi piktas, kas jam yra negerai, galbūt jis namų erdvėje jaučiasi negerai ir mokykloje nuėjęs išsilieja tokiu būdu. Tai lygiai taip pat kalbėti su vaiku ir kreipti specialistų pagalbos. Ar yra kažkokios tai nubrėžiamos ribos arba kaip pasakyti vaikui, kad, na, tarkim, mes kalbame su Cecilija ir vėlgi tą, ką mes jau praeitose laidose kalbėjome ir jūs paminėjote apie tą ir psichologinį smurtą ir kur, kaip jį atreaguoti ir atkreipdėmėsi nuo patyčių, tai yra labai tokia slidi riba ir aišku, kad jeigu juokaujama ir vienam yra nejuokinga, tai jau yra psichologinis smurtas ir patyčios. Tai. Kaip reikia vaiką paruošti tai tokiai nubrėžiamai jo ribai, kad jam nepatinka, kad aiškiai sakyti su agresoriumi, kiek tikrai iš patirties savo ir šnekiam su vaiku reikia kažkokios, tai nežinau, reikia dažnai kartoti, garsiai kalbėti, nes jie negirdi. Aš galvoju, kad iš principo vaikui reikia gebėti atpažinti emocijas, ar ne? Čia turbūt yra svarbus dalykas, kad man skauda, man liūdna, kas tai yra, vaikas turi atpažinti emocijas. Tai čia turbūt, na, aš ir lygiai taip pat, kaip tu turi panašaus amžiaus vaikus, tai tu jiem aiškini,
man skauda, ką tu pasakai, man liūdna, kad tu pasakai, kad tu manęs nemyli. Atpažinti būtinai. Ir pasakyti ir kalbėtis. Garsiai. Vaikai, jie ir yra vaikai, jie nesuaugę žmogus, mes jau suaugę, jau kažkiek susiformavę esam, ar ne kažkiek susiformavę. Bet vaikai, jie, su jais nuolatos reikia kalbėtis. Kristupas, jisai kiekvieną antradienį lanko psichoterapeutę. Ir tai yra pas mus jau N metų. Tai. Mm. Ir tai yra specialistas, kuris galbūt aš nesugebu tų dalykų išaiškinti. Tai yra specialistas, kuris geba pasikalbėti tiesiog net, jeigu jokios problemos nėra. Jis geba tiesiog paaiškinti, kad, na, žiūrėk... Arba užduoti tinkamus klausimus, taip, taip, kad arba išgirstų. Surasti, išgirsti iš jo tai, ko aš galbūt negirdžiu. Tai aš iš tikrųjų mamoms, kurios augina smarkesnius vaikus šiek tiek, tikrai labai rekomenduoju susirasti gerą specialistą ir kaip į būrelį. Tai yra mūsų vaiko galveliai, vaiko protui, na, tokia kaip atgaiva. Jis išeina, jis dabar važiuoja ten kaip pasikalbėti, tiesiog praleisti. Savaime kaip savaime suprantama dalyka. Tai... Čia Natalija labai gerą užkabino pavyzdį, per pavyzdį šeimoje, ar ne, taip. Kada na, vaikas natūralu ir šeimoje reiškia emocijas. Taip. Ir aš jam sakau, ir mamai skauda, jeigu tu, taip. Ar ne, kažkaip, va, taip sureaguoji netinkamai. Ir tėčiai skauda, broliai, sesiai skaudas, užgauni ir mum yra nu, liūdna dėl taip. To, ar pikta, neramu. Tai vaikas jau gauna tą žinią iš artimų žmonių, kad komunikacija, ne tik fiziniai veiksmai, gali žeisti ir jis jau nuėjęs į kitą erdvę, jisai tą pačią patirtį nusineša ten. Man dar ką visada labai norisi sakyti, kad mūsų teisės baigėsi ten, kur prasideda kito žmogaus teisės. Ar ne? Tai jei mes kitą žmogų savo elgesiu pažeidžiam, tai stop, toks elgesys netinka. Labai gera šita paminėjai pavyzdį apie psichologą arba psichoterapeutą, kad reikia kalbėtis, nes šiaip tai įvairiose, ne visose mokyklose dar gaila, bet... Turi būti specialistas, kur vaikai galėtų eiti ir šnekėti, ką Cecilija daro ir taip, jai tikrai irgi tą patį suprantu, kad jų kartai labai normalu. Psichoterapeutė skambina, aš galvau, ta prasme, kas vėl nutiko. Taip, bet irgi... Kristupas atėjęs kaip tik pas mus. Bet yra labai geras momentas, kur matosi lūžį šio laikotarpio ir tas požiūris keičiasi, kad nereikia laukti problemos. Aš, Indrė, aš atsimenu, kai prieš kokius tris metus mes pradėjom tiesiog, turbūt prieš tris metus lankytis, visi, tu to prasme, kas su to vaiku negerai, ne tai kas jum negerai. Taip. Nes man tai atrodo kaip savaime aiškus dalykas ir na, kai augini tokį smarkesnį vaiką, tai vis tiek įvairių klausimų tiek man kyla, aš pati būna atsisėdu, atvažiuoju, tiesiog pasišnekam mes, kaip man elgtis tinkamai, nes na, natūralu mes irgi na, negimėm mokėdami. Auklėti savo vaikus. Prevencija visada geresnis pasirinkimas, ar ne užtvarkimas su pasiekmėmis. Ir kad tai nėra gėdinga, ar kad tai yra problema, kad tai yra labai savaime suprantama ir tas pats, ką jūs minėjote, emocinis intelektas, kuris yra beproto svarbus, kaip išreikšti tą savo emociją, ją suvokti ir pakalbėti. Ir tikrai tam tikrais momentais mes tėvai pritrūkstam tų žodžių. Taip. Arba ateina tas amžius, kur paklausia kažko, ar tu tada galvoji, eik padaryk namų darbus. Atėj, aš pažymiu knygutę, bet jos jau nebėra tos pažymiu knygutės, jinai yra elektroniniam formate. Mes būna laiko tiesiog neturime. O dieve, dabar dar ir šitai, žinai. Tai irgi tas dalykas, bet vis dėlto nu, reikia suprasti, kad tai yra didžiulė atsakomybė turėti vaiką. Ir tu turi rasti to laiko pasikalbėti ir to laiko skirti tam vaikui. Ar jauti tą tokį skirtumą, kaip Kristupas, kalbant apie patyčias, arba kaip pati minėjai, kad jis yra jautresnis? Kažkoks pokytis tų trijų metų vaikščiant? Didžiulis. Mano vaikas, jis muždavosi. Tiesiog jisai klasį galėdavo nesusibando ir trenkė. Ir ką tas vaikas? Ir kaip dabar, tai eidavau ant kilimėlio visada tiesiog, galėdavau ten kambarį išsinomuoti. Realiai po to jau su savo kilimu, Natalija, mokykla jau eina, važiuoja. Tai tiesiog išsprendėm tą problemą, nuolatos kalbant, kad taip nedera. Ar aš suaugusi būdama, jeigu man kažkas nepatinka, trenkiu kam nors? Ne? Pasiekmės yra, ar ne? Išėjimas į reklamą. Ne? Trumpa reklama, grįžtam po reklamos. Tai va. Ir va čia apie tą, ar ne, pažymių knygutę, kaip sakėte, tai ir ką Natalija akcentuoja kalbėjimasi, juk iš tiesų ir mum tėvam, mūsų gynieks mokyklai nemokė, kaip kalbėti su tuo vaiku, kaip patiem kalbėti apie savo emocijas. Tai realiai mes su vaiku ir mokomės.
Vaikas kartu mokosi ir vaikai. Bet žinot, labai nesinorėtų iš klaidų paskui mokytis. Tai vat, aš kažkaip užtat, man psichoterapeutė, tai yra toksai kaip, vat, kaip atrodo, aha, kaip čia pasielgti man dabar, kaip paaiškinti, kaip, arba man, pavyzdžiui, kantrybė trūksta jau, jau aš negaliu susitvardyti, nu, tada nueini pas psichoterapeutę, pasėdi, pagau, a, gerai, jinai man patarė, o taip pakalbėti su juo. Ką reikia daryti, kitaip, patarė, patark, garsiai kitaip, pasidalink patarimu. Kitaip pakalbėti, su pavyzdžiais kažkokiais, tai dabar man čia sunku kažką ne, prisiminti. Ne, bet apie savo kantrybę ir emociją, nes kantrybė, dar yra, ką tu saky, kad mes kalbėjom ir, žinai, kas yra, vaikam reikia labai dažnai kartot, kad tai pasi... Žinai, kai kad tai taptų jau žinai, kai man mes su tėčiu irgi šnekam, sako, kiek aš galiu tau kartoti, ar ne? Bet tai yra taip. Vaikas, mes turim suprasti, čia nesuaugęs žmogus, kad pasakei, tu supratai, ne? Nu, yra ir suaugusių, kuriems reikia dažnai kartoti. Bet čia yra vaikas, nuolatos, kartot. Taip, tai vat būtent, dar kažką norėjot papildyti apie specialistus ir tas patirtis. Ir galbūt matot irgi akivaizdų požiūrį, kaip Natalija ir aš, mes vienos tos pirmųjų, kurios pradėjo apskritai kalbėti apie psichoterapiją. Tai, kad, taip, kad eiti pas... arba turėti savo. Normalu. Tai yra normalu, nenormalu, jeigu tu tikrai nepripažįsti, kad tau reikia pagalbos. Ir vengi šito dalyko. Oi, ne, jau čia tai aš gi ne psichas, ką man čia to? Taip, ir ta prasme, savukų skirtumas yra apskritai. Bet dabar jau, ar junta tą kažkokį tai pokytį ir pačios visuomenės, ir pačių tėvų, kad galbūt laisviau leidžia savo vaiką pas specialistą ir kreipiasi, gal net ir pas jūs pačius. Labai džiuginantis yra jūsų požiūris, sveikintinas, ar ne, ir labai naudingas tiek jums patiems ir vaikams. Iš tiesų, tėveliai dar įvairiai reaguoja psichologus, psichoterapeutus, tačiau džiugu tai, kad vaikai jau turi visai kitą požiūrį. Vaikai, paaugliai, jie jau iš tiesų studentai, ar net, nu, didžioji dalis belankančių psichologus, psichoterapijos, tai yra jauni žmonės. Tai jau jie užaugę su kitu požiūriu ir ateina ateis ir tie tėvai, kurie daug lengviau kreipsis į psichologą ir spręstas problemas. Tai apie tą pavyzdį ir apie tą visuomenės požiūrį, kuris yra pasikeičęs, labai fainai, ką jūs paminėjote, kad vaikai patys rodo pavyzdį mums tėvams, kad jie rodo iniciatyvą ir norą ir gink dieve negėdos tas jausmas, kad kreipiasi, bet labai dažnas klausimas, kokiu būdu reikia atsirinkti tą specialistą, kur reikia kreiptis, nes aš sulaukiu labai labai daug klausimų. Ypatingai, kad pas ką aš ėjau, ką galėčiau rekomenduoti, tai gal jūs kaip specialistė galėtumėt pažerti patarimų žmonėms, kaip atsirinkti tą specialistą gerą, kur kreiptis. Iš tiesų, Indrė, rekomendacijos yra labai svarbu, bet nebūtinai, kas tinka vienam, tinka ir kitam. Nueini ir jauti, ar tau tinka ar netinka. Ateini į vieną kitą sesiją, matai netinka, nebijo keisti. Gali pakeisti vieną, du, tris, keturis, kol atsirinksi tą, su kuriuo tau bus dirbti gerai, nes tai žmogus, kuriuo tu turi tikrai pasitikėti ir kalbėti labai, apie labai skausmingus dalykus. Man atrodo labai svarbu, nes tikrai elektroninės patyčios pačioj laidos pradžioj, ar ne, kada sakė Natalija, aš nereaguoju. Taip. Jūs turit patirties, jūs esat suaugusi ir jūs jau žinot, kaip su tom emocijom tvarkytis, bet tai tikrai netokia sena erdvė, ar ne, ir jeigu tu patyčių anksčiau vaikai sulaukdavo tik tai gyvai klasėje, tai patyčios jau gali užklupti ir namuose, ir prie kompiuterio, ir miegant jai supipsi, ir anonimiškai, taip, ar ne. Taip, kas dar yra kebliau. Tai irgi labai... tokia sfera, kurią reikia kontroliuoti ir tėvams, ar ne? Nes tėvai lygiai taip pat turėtų sekti, kur jų vaikas lankosi, kaip bendrauja, ką iš to gauna, lygiai taip pat yra už vaiką atsakingas. Ir mokyti vaikus, kad, na, kaip ir jūs sakėt, neskaitot komentarų, ar ne, tikriausiai. Nu, stengiamės neskaityti. Bet privačia žinutės, Natalija, skaitai, bet tai neišvengiamai. Bet man nebūna, žinok, aš saugusi moteris, man nebūna taip, kad man čia pradėtų rašinėti kažkokias nesąmonės. Bet moment. Būna, pasitaiko, nu tokie. Labai jau retas atvejis, bet aš dėl Kristupo pačio, tai aš tiesiog aiškinu, vėlgi, kaip ir kalbėjom,
kalbėti. Daug kartų, ne iš pirmo karto supras. Bet jeigu bet sako, mama, nu skauda, bet taigi skauda, vis tiek yra skauda, viskas gerai, jis pasako, man skauda, man nepatinka, taip. Viskas aišku, nu nepatinka, nu bet toks, bet ar tave pakeitė? Reik priimti tą jausmą, ja, bet ar ne? Kalbėti su juo, ar ne? Ar tave pakeitė tai? Ar tu kitoks dabar tapai, kad jisai pasakė, kad tu nefainas? Arba dar yra kitas, ką sakau, Cicilijai, tai bet ar tu žinai tiesą? Nu, ten tarkim, kažkoks ar apie išvaizdą, ar apie kažką, ir sakau, bet tu, dukryte, žinai tiesą? Kokia ji yra? Nu, kodėl ar kažkas tau, jo, ar tau kažkas pasikeičia, tai... Sakykit, žiūrėkit, nepalikim vaiko su tuo vienu, ar ne? Vieni susitvarko, kitiems yra sudėtinga. Tai iš tiesų, kada vaikas pasakoja, dalinasi, ar mum pavyksta su juo kažkaip įsikalbėti ir gauti žinę, kad jis tas patyčias patiria, tai tikrai reikia būti aktyviems tiems patiems tėveliams, ar ne, kalbėti su vaiku, kaip mes su tuo tvarkysimės, kreipis į pedagogus, į mokyklas, nes ko bijo smurtautojai, tie asmenys, kurie tyčiojasi, jie bijo viešumo, tai tas viešumas iš tikrųjų stabdo tas patyčias ir jokių būdų, na, neužtenka to, kad, na, tu nereaguok. Vienas vaikas gali nereaguoti, kitas gal neparodys, bet jam bus labai viešumo truputėlį, nes viešumas nėra viešumas parodyti jį, ar ne, nes tai yra būtų nelegalu. Ne. Bet kalbėti toj sistemoj, mokykloj, kur tos patyčios vyksta, įvardinti. Turiu iš artimos aplinkos visai nesiniai įvykę toksai incidentas su paaugliu. Ir visi žino, mokykla žino, kad jis yra labai keblus, labai nesusitvarko, sunkus, sudėtingas paauglys, kuris jau perėjo prie patyčių ir apsunkina ir pamokos metu ir moksleiviam ir mokytam, žodžiu. Ir jau čia priejo iki tokio, kur ne tik tai patyčios, bet ten ar grepštelimas, ar kažkoks, jau kaip ir link fizinio prisilietimo ir to fizinio smurto. Ir tėvai žino ir sako, taip. Bet Indrė, pagalvok apie kitą pusę. O ką, kur tą vaiką dėti? Ne, bet aš bet ir klausiu tą situaciją. Sprantė? Suprantu, dabar kebli labai situacija. Taip. Mokykla, ką daryti? Jo, mokykla, tėvai. Ir mokykla, ką mokykla negali išmesti? Tai vaiką nedėti reikia. Vaikui reikia padėti. Padėti. Tai va klausimas, norėčiau... kaip reikėtų padėti, ką reikėtų daryti. Nes ir jam dar, žinai, tas požiūris turbūt dar ir paauglystė tikrai neprideda tų rožyčių. Tai tiesiog, nu, jam dzin. Va taip lengvai, mandagiai pasakius, jam yra dzin. Tai vat kur reikėtų, jūs kaip specialistė, pasakyti kažkokius, tikiu, kad tėvai žiūri mūsų laidą. Kokius patarimus tiek mokyklos bendruomeniai, tiek klasiokų tėvams? Be išvardintų specialistų, dabar Lietuvoje mes turim tokį projektą, MDFT projektas, kur būtent dirba specialistų grupė su visa šeima ir socialinė aplinka. Fantastiškas projektas, fantastiški rezultatai. Dar kartelį jo pavadinimas? MDFT. Užfiksuojam. Multidimensinės šeimos terapijos modelis, ar ne, tai ateinanti naujovė iš kitos šalies, Lietuvoj. Dabar jinai yra integruojama, ar ne, bet jau mes matom rezultatus, turim komandas, kurios dirba didžiuosiuose miestuose ir rezultatai tikrai yra šaunus, nes tai dirbama ne atskirai su vaiku, ne su mama, tėveliu, o su šeima ir net su socialinė aplinka, nes čia reikėtų įtraukti ir mokyklą, mokykla taip pat negali būti pasyvi stebėdama tą smurtą, ar ne, tas patyčias. Lygiai taip pat, o kaip reaguoti tiems vaikams, kurie tampa stebėtojais, nes kas vyksta su stebėtoju. Jisai arba tapatinasi su auka, arba tapatinasi su smurtautoju. Iš esmės, labai svarbu dalintis tą žinią, kad, na, nereikia stebėti patyčių. Nes smurtautojui arena yra labai svarbi, ar ne, nebus žiūrovų, na, nelabai bus ir tas noras tyčiotis. Tai netapti stebėtojais ir būtų labai labai kieta, jeigu dar ir praneštų suaugusiems žmonėms, kurie galėtų ateiti ir sureguliuoti tą situaciją. Tai čia ir kitiems, reiškia, nuo mūsų visų, ne tik nuo to, iš kurio, kuris tyčiasi, ne tik nuo to pasirinkto vaiko, bet nuo mūsų visų priklauso, kaip tos patyčios klesties mūsų aplinkoje. Tai čia yra tobula pabaiga. Ačiū, Natalija, tau. Ačiū jums už patarimus ir visiems gražaus likusio šeštadienio.